Да, буду ведать только в плане. Ладно, Полоска, не давай! Štai taip, viduramžiais būdavo mokama gerų manierų. Prašom, galite pamėginti mano šalmą užsidėti. Pasiūstite visiems, kurie čia sėdė. Товарія! Taigi, pakalbėsime apie mūsų darbo įvenčius, pavadinkime ginkluotę. Taigi, vienarankis kalavijas viduramžiais buvo laikomas riteriškumo simboliu, bet tik kilmingas ir turtingas riteris galėjo tokį sau leisti įsigyti. Geras kalavijas buvo velniškai brangus. Norint tokį padaryti, pagaminti, reikėjo labai geros kokybės plieno, tai labai gero meistro. Jau bet kas tikrai negali kalavijo pagaminti, taip, kad jisai nesulūžtų pirmo smūgio. Kalavijas yra, na taip pat, kiekvienam, kuris norėjo būti, reikėdavo dar labai ilgai mokytis, kad jį galėtų taisyklingai naudoti. Kalavijas yra tobulai subalansuotas, tad jo yra lengva fechtuotis. Ir ilgai nepavargti. Taipogi, kalavijas turi du ašmenys. Kad ir teikį paimtum, kad aš per velnio dėžutę. Ašmenimis. Taigi, ašmenimis galima atsirsti priešinkui. Atei, mano draugė. Draugės, ne dabar. Taigi, galima... Galima atsirsti. Ne! Beveik išgyvenau. Taip pat ir kalavijas turi aštrų smaigalį, kuriuo galima priešinką pasmeigti. Ir galiausiai mūšio metu ašmenys būdavo labai aštriai išgalasti. Tad galima perpjauti jam gerklę ir pasiūst pragaranų. Einu į pragarą. O žinai, kur randasi? Prašom, paleisite per rankas. Kirvis, dar vienas populiarus viduramžių ginklas. Tiesa, dažniau naudotas paprastų kareivių neritelių. Bet kitaip nei kalavijas, kirvis yra gana tikus. Kiekvienas kaimo kalvis gali nukalti kirvio galvą. Taip pat kiekvienas vyras, kuris moka kapoti malkas, gali nukapoti ir priešininkui kojas. Na, tačiau, kitaip nei kirvis, kuris naudojamas kaip įrankis, kovos kirvis turi štai tokią barzdą. Su kuria galima, pavyzdžiui, užkabinti priešininko skydą, jį nutraukti ir duoti priešininkui dantis. O be dantų jis nebegalės jį įkasti. Jeigu labai pasiseka, galima užkabinti priešininko koją. Pargriauti ir pribaigti. Dieve, pasisek iš jų. Ir galiausiai, jeigu priešininkas jūs puola, galima užkabinti ginklą. Na čia yra šiek tiek vėlyvesnė kirvio versija, tai būdimas gotikinis kirvis. Jis turi mažesnį kablį, tačiau jisai taip pat turi spyglį čia, spyglį čia. Na, kalavijas ar kirvio ašmenys negali prakirsti plokštinių riterio šarvų. Nu, jei jie juos galima bent sulenkti, bet nepratirsti. Tačiau spyglys, jei kirti pakankamai stipriai, gali pradurti net ir plieno plokštinių šarvus. Čia matome dvi versijas. Kertamasis kalavijas atrodo, na, angliškai sakoma valčio. Lietuviai per daug nesivarino susigalvoti kažkokių savo pavadinimų. Lietuviško žodžio kaip ir neturime. Na, tai yra toks kaip ir kirvio ir kalavijo mišinys. Jis vis dar yra sąlyginai balansuotas, tačiau jo svoris yra sukoncentruotas
gale, kad būtų galima atlikti stipresnį čirtį. Na, čia matome dar vieną piršto suką. Dabar jau rimtai. 14 metus gale, 15 pradžioje, dauguma lyderių jau dėvėjo floks nesarguoja. To čia kaip man. Reikėjo didesnių. Tai pavyzdžiui.